Sveiki, atsimenu tokią situaciją. Močiutė mane veža skiepyti. Važiuodamas troleibusu, pro langą jau matau polikliniką. Suvokiu, šiandien nelinksma diena. Rūbinėje pasikabinam paltus, močiutė paima kortelę ir pakylam laiptais. Susirandam kabinetą ir atsisėdam laukti eilėje. Mano rankos šaltos, veidas išbalęs, akių vyzdžiai išsiplėtę. Netrukus pradedu verkti ir prašau močiutės, kad šiandien neskiepytų. Geriau kitą dieną, atvažiuosim po savaitės. Nuo verkimo pasidaro dar baisiau. Baimės akys didelės. Nuo tos akimirkos praėjo beveik 19 metų. Ir štai dabar mes kuriame laidą apie skiepus. Kokia gyvenimo ironija. Imunitetas tai iš viduramžių atėjęs terminas, kai vasalai atleisdavo pavaldinius nuo duoklės mokėjimo. Imunus reiškia atleisti nuo duoklės arba dabar sakytume atleisti nuo duoklės sirgti. Netaip seniai, dar 19 amžiuje, difterija buvo laikoma kabutėse privaloma vaikiška liga. Kokliušas – absoliučiai privaloma. Tymai – privaloma. Raudonukė – privaloma. Dar ir šiandien kartais galime išgirsti, kad vėjaraupiai yra būtina infekcija. Istorijoje esama daugybės liudijimų apie bandymus vakcinuoti. Seniausiai siekia senovės Kinija prieš daugiau nei 1000 metų. Tačiau skiepų era prasidėjo 1796 metais. Šiais metais pirmą kartą buvo aprašyta, kaip anglų gydytojas Edvardas Jenneris sveikam berniukui skiepijo karvės raupų medžiagą. Tokiu būdu jį apsaugojo nuo raupų. Kaip tai įmanoma? Įskiepijus vakciną, susilpninta ligos sukėlėja yra sukeliama labai maža liga. Mūsų imuninės sistemos kariai ją greitai neutralizuoja ir įsimena sukėlėją. Jei mūsų užpuola tikrasis sukėlėjas, mūsų kariuomenė jį iš karto atpažįsta ir sunaikina. Galima sakyti, skiepu kariuomenei parodom, kaip atrodo potencialus priešas. Suorganizuojam nedidelės pratybas ir pasakom, būkit pasiruošę atpažinti ir reaguoti. Taip apsisaugom nuo netikėtų ir pavojingų užpuolimų. Vilniaus universiteto medicinos fakulteto profesoriaus Vytauto Usonio teigimu, tai nėra nekaltas dalykas ir niekad vakcinų specialistai nesako, kad skiepimasis yra nekaltas užsiėmimas. Tai yra biologinė procedūra, į kurią paskiepytasis turi reaguoti. Tik tai reaguoti taip, kad ta reakcija yra nepalyginamai švelnesnė lyginant su natūralia liga. Skiepai yra efektyviausia užkrečiamųjų ligų prevencijos priemonė per visą žmonijos istoriją. Skiepais pasaulyje pavyko likviduoti raupus. Tai buvo viena iš didžiausių infekcijų. Skaičiuojama, kad 20-ame amžiuje iš viso nuo raupų mirė apie 400 milijonų žmonių. Kas galėtų pagalvoti? Kadangi nebeliko cirkuliuojančio raupų viruso, nebereikia ir vakcinos. Dabar visi labai susijaudinę ir daug rašoma, kad yra tymų protrūkis. Tymų protrūkis pasaulyje, Jungtinėse valstijose, Europoje, Lietuvoje, bet palaukit, pažiūrėkit, kokie skaičiai. Jeigu 30-40 susirgimų yra vadinama protrūkiu, tos lygos, kuri kadaise buvo absoliučiai laikoma visiems privalomu. Arabų patarlė buvo, perskaičiok vaikus, jeigu tymai įsisuko į namus. Su skiepais pavyko suvaldyti daugybę anksčiau siautusių infekcijų. Visa tai yra puikus rezultatas. Bet yra kita pusė. Nebematome tų ligų. Medicinos studentai mokosi iš nuotraukų ir aprašų. Kam reikia skiepti vaikus, jei nebėra tų užkrečiamų ligų? Nematome raupų, difterijos, tymų. Iš tiesų, daugelis infekcijų vis dar cirkuliuoja mūsų aplinkoje. Ne tokiais mastais, bet jos yra. Vos tik mažiau pasiskiepijam, silpnėja kolektyvinis imunitetas ir prasideda šių ligų protrūkiai. Pavyzdžiui, 2014 metais Jungtinėse Amerikos valstijose buvo užregistruota daugiau nei 28 tūkstančiai kokliušo atvejų. Europoje apie 20 tūkstančių, o visame pasaulyje apie 16 milijonų susirgimų ir beveik 200 tūkstančių mirčių per vienerius metus nuo kokliušo. Deja, neišsivysčiusiose valstybėse vis dar gausiai sergama infekcijomis, kurias medicina gali suvaldyti. Virusus ir bakterijas turistai kiekvieną dieną vežio iš vienos šalies į kitą. Oro uostuose, traukinių ir autobusų stotyse mūsų niekas nedezinfekuoja. Bakterijos ir virusai kartu su mumis keliauja į atostogas, verslo reikalais, pas draugus, kur tik nenori. Lietuvoje skiepijimas turi gilias tradicijas. 1809 metais profesorius Jozefas Frankas Vilniuje įkūrė pirmąjį motinystės institutą. Profesorius atliko neįkainojamą profilaktinį darbą, kovojo su raupais Lietuvoje.
įkurtame vakcinacijos institute buvo gaminama vakcina ir organizuojami skiepijimai nuo raupų. Lietuvos išsilavinusios moterys, didikės, rėmė skiepijimą skurdžiai gyvenantiems vaikams. Šiandien turime nacionalinį skiepų kalendorių. Nuo 93 metų naudojamos tik europietiško standarto vakcinos. Pirmaisiais gyvenimo metais kūdikiai paskiepijami nuo pavojingiausių infekcijų. Gimsta kūdikis ir tėvai turi nuspręsti, sutikti su gydytojų prašymu paskiepyti arba nesutikti. Ir dėja, kai kurie tėvai nusprendžia neskiepyti. Nejaugi tėvai netiki mokslu ir šiuolaikinę mediciną. Bakterijos ir virusai pražudė daugybę žmonių. Teisininkų teigimu, sprendimas neskiepyti pažeidžia vaiko teisės. Kaip tai? Lietuva yra ratifikavusi vaiko teisių konvenciją, kuri sako, kad vaikai turi teisę į geriausią įmanomą sveikatos pagalbą. Įrodyta, kad skiepijimas yra vienas iš geriausių medicinos būdų vaikus apsaugoti nuo ligų. Tai reiškia, tėvai neleidžia kūdikiui pasinaudoti geriausiamis medicinos paslaugomis. Profesorius Vytautas Usonis prisiminė liūdną atvejį. Prieš kelerius metus klinikoje mirė kūdikis nuo kokliušo. Kūdikis buvo auginamas vadinamojoje sveikuolių šeimoje, tačiau tėvai kažkodėl buvo nusprendę jo nerodyti gydytojams. Kelis mėnesius medikai negalėjo pamatyti vaikelio, kūdikis buvo nepaskiepytas ir susirgo. Tai buvo kūdikio mirtis 21 amžiuje nuo kokliušo, nuo ligos, kuri yra valdoma naudojant vakcinas. Vienintelė privaloma vakcina keliautojams yra geltonojo drugio vakcina. Į tam tikras valstybės negali įvažiuoti, jei nesi pasiskiepijęs. Bet yra ir kitų pavojingų infekcijų. Pavyzdžiui, erkinis encefalitas. Jei vasarą mėgstame būti gamtoje, reikia pasiskiepyti. Deja, skiepų nuo Laimo ligos nėra. Kita pavojinga infekcija – A hepatitas. Mes nukeliaujame į karštus kraštus, valgome moliuskus, daržoves, vaisius. Net viešbučiuose, ledukų šaldytuvuose gali būti hepatito A sukėlėjas. Taigi, prieš kelionę verta pasiskiepyti. Druska, pipirai, bazilikas. Kiekvienas turim savo labiausiai tinkantį prieskonį. Geriausia, kas skaniausia, juk taip? Pagardink mokslo sriubą 2% ir mėgaukis jos skoniu. Daugiau prieskonių, daugiau malonumo. Nes turiu tokią kortelę, kuri suteikia man galią. Jei pasaulio nematęs, tai parodys į man kelią. Tik 5 minutės eilėje neusibūsi. Kavinės, kinas, visi geriausi tūsai. Nori daugiau, vartyk nevartęs. Su Aisiku pigiau. Užsisakyk savo Aisik ir tu. Aisik.lt. Su Aisiku pigiau. Kokį šalutinį poveikį gali turėti skiepai? Vakcinos yra naudojamos sveikam žmogui. Nepageidaujamos reakcijos yra visiškai nepriimtinos ir siekiama, kad jų būtų kuo mažiau. Tačiau vakcinos turi sukelti mažą ligą. Jei ta liga yra per daug maža, ji nesužalins imuniteto. Kažkokia reakcija visada turi būti. Profesoriaus teigimu, vakcinos yra kuriamos vidutiniškam žmogui. 95% paskiepytųjų neturėtų būti žymesnių reiškinių. 5% gali būti. Toks yra vakcinų saugumo reikalavimas. Mes visi esame skirtingi ir kai kurie esame jautresni vienam ar kitam sukėlėjui. Todėl, kai yra skiepijama, vienam sukėlėjui jautrų žmonės stipriau reaguoja į vakciną. Šiems žmonėms, kurie patiria nepageidaujamas reakcijas, to skiepo labiausiai reikia. Nes jei jie nebūtų paskiepyti, liga galėtų grėsti sunkia forma ar net mirtimi. Kai kurių vaikų ir suaugusių dėl jų sveikatos būklės skiepyti apskritai negalima. Dėl to labai svarbus kolektyvinis imunitetas. Medikai siekia, kad būtų paskiepyti 95% vaikų ir infekcijos negalėtų plisti. Dauguma valstybių turi vakcinų budrumo sistemas. Visi medikai skiepiantys žmonės privalo registruoti pastebėtus nepageidaujamus poveikius. Oficiali statistika tokia. Kasmet Lietuvoje yra skiepijama apie 800 tūkstančių skiepijimo epizodų. Tai yra apie 30 tūkstančių naujagimių, kurie pirmaisiais gyvenimo metais skiepijami įvairiomis vakcinomis. Taip pat truputį skiepijasi suaugusieji. Visa tai sudaro 800 tūkstančių. Iš šio skaičiaus,
kasmet gaunama apie 50 pranešimų apie nepageidaujamas reakcijas. Šios reakcijos dažniausiai yra praeinančios, nei viena iš jų pastaraisiais metais nesukėlė rimtų sveikatos sutrikimų. Ir visat, kai man sako kolegos gydytojai, kad vat, mes matom, kokios yra piktos ir baisios vakcinos, aš visat klausiu, kiek jūs užregistravot nepageidaujamų povakcininių reakcijų, povakcininių poveikių per paskutinę savaitę, pavyzdžiui, per paskutinį mėnesį, pavyzdžiui. Ir paaiškėjo, kad tie labai dideli kritikai, jie to aplamai nedaro. Tada klausimas, kodėl? Tada klausimas, turbūt, jeigu norit, gydytojo etikos klausimas. Jeigu aš pavartojau pavojingą vaistą ar biologiškai aktyvią medžiagą, matau nepageidaujamą reakciją, tai viena vertus, vaistų saugumo įstatymas, farmakologinio budrumo, ministro įsakymas, mane kaip profesionalą įpareigoja apie tai registruoti, kita vertus, gydytojo etika įpareigoja tai daryti, todėl kad jeigu aš nuslėpsiu tą nepageidaujamo poveikį, kurį patyrė mano pacientas, tai kitas gydytojas, nežinodamas mano blogos patirties, tą patį vaistą paskirs ir kitam pacientui bus tam tikra grėsmė. 1998 metais Didžiosios Britanijos gydytojas Andrew Wakefield su kolegomis paskelbė pirminį mokslinį pranešimą. Tyrėjai ištyrė 12 vaikų susirgusių autizmu. Buvo pastebėta tam tikrų žarnyno pakitimų, manoma atsiradusių dėl skiepo nuo tymų, raudonukės ir parotito. Mokslininkas teigia, kad ši vakcina gali didinti žarnų sienelių pralaidumą, todėl toksinai gali patekti į kraują ir sukelti smegenų pažeidimus. Kilo didelis skandalas. Kitos mokslininkų grupės atliko išsamius tyrimus, tačiau nieko panašaus neaptiko. Didžiausias tyrimas, kuriame buvo tyriamas MMR vakcinos ir autizmo ryšys, buvo paskelbtas 2002 metais naujosios Anglijos medicinos žurnale. Mokslininkai išanalizavo daugiau nei 537 tūkstančių vaikų Danijoje duomenis. Autizmo dažnumas tarp paskiepytų vakcina ir nepaskiepytųjų buvo toks pat. Paaiškėjo, kad kai kurie Andrew Wakefield tyrimo duomenis yra klaidingi. Maža to, mokslininkas sukčiavo ir nuslėpė interesų konfliktą. Galiausiai gydytas prarado licenciją Jungtinėje karalystėje. Nepasverti gydytojo teiginiai paskatino pasaulinį judėjimą prieš vakcinavimą. Įdomu, kokios medžiagos įeina į vakcinų sudėtį. Pagrindinė veiklioji vakcinų dalis yra susilpnintas arba užmuštas ligos kelėjas arba kokia nors jo dalis. Į vakcinų sudėtį taip pat įeina aliuminio druskos, sintetinės medžiagos ir bakterijų bei augalų komponentai. Jie reikalingi sustiprinti imuninę reakciją. Preparato stabilumui užtikrinti naudojami konservantai ir antibiotikai. Skystis, kuriame pateikiama vakcina, dažniausiai būna vanduo arba druskinis tirpalas. Vakcinos sudėtinių dalių kiekiai yra labai maži, todėl neturi tiesioginio toksinio poveikio. Tačiau jautriems asmenims gali sukelti temperatūros pakilimą arba alerginių reakcijų. Anksčiau vakcinose konservavimo tikslais buvo naudojamas nedidelis gyvsidabrio kiekis. Gyvsidabrio? Taip. Vakcinos būdavo 10-20 dozių flakonuose, todėl reikėjo apsaugoti, kad įdūrus adatą nebūtų užteršta vakcina. Bet dabar vakcinos yra fasuojamos viena doze, todėl gyvsidabrio nenaudojama. Vakcinose naudotas gyvsidabrio kiekis niekada neviršijo saugių ribų. Kartais pasakojame apie žmonės, kuriems po skiepijimo išsivystė artritas, išsėtinė sklerozė ar kitos ligos. Tačiau jei vienas įvykis įvyksta po kito, tai dar nereiškia, kad jį sukėlė pirmesnis, nors taip mums atrodo. Pastebėjus nepageidaujamą poveikį, visada atliekami išsamūs tyrimai. Kilus abejonių dėl vakcinos saugumo, vakcinos naudojimas nedelsiant stabdomas. Profesorius Vytautas Usonis, vaikų ligų klinikos vedėjas, užtikrino, kad vakcinos, kurios šiandien yra skiepijamos ES, tiek vaikams, tiek suaugusiems, yra saugios ir veiksmingos. Kuriančio laikines vakcinas naudojami kompiuteriniai modeliai, kuriais mokslininkai gali nustatyti, kaip vakcina paveiks žmogaus imuninę sistemą. Sukūrus vakciną kandidatę, pradedami klinikiniai tyrimai. Pirmiausia, tyriamas poveikis ląstelių kultūroms. Tada vakcina bandoma su laboratoriniais gyvūnais. Įsitikinus saugumu, atliekami didelio masto tyrimai su žmonėmis, savanoriais suaugusiais. Įrodžius, kad vakcina saugi ir efektyvi, tyriama su vaikais.
Galiausiai vakcinos ateina į rinką, bet ir toliau jos labai atidžiai stebimos. Lietuvos mokslininkai prisideda prie tarptautinių klinikinių tyrimų. Jų atliekama gana daug, tiek su suaugusiais, tiek su vaikais. Farmacijos kompanijos kreipiasi į mokslininkus ir užsako ištirti naujas vakcinas. Klinikinius tyrimus reglamentuoja labai daug dokumentų, kurie užtikrina savanoriškumą ir saugumą. Per tyrimus reikia surinkti labai didelius skiepijimo rezultatus tam, kad galima būtų pamatyti labai retai pasitaikančius nepageidaujamus poveikius, o dar geriau, kad jų nebūtų. Tokiu būdu Lietuvos mokslininkai prisideda prie europietiškų vakcinų saugumo užtikrinimo. Plaudami rankas, skiepydamiesi ir rūpindamiesi savo sveikata, baisiausias infekcijas paliksime istorijos puslapiams. Arba dėja ne. Dėl nepagrįstų baimių skiepijimosi apimtis Lietuvoje kasmet mažėja 2-3%. Tai yra rimtas iššūkis. Kasmet nepaskiepijama apie 2000 vaikų. Reikia suprasti, virusai ir bakterijos dauginasi vos tik yra palankios sąlygos. Mes esame nuolatos puolami ir jei nesisaugosime, kils epidemijos. Nejaugi reikia laukti masinių infekcijų protrūkio, kad vėl pasitikėtume mokslo. Prisidėkite prie mokslo sriubos kūrimo skiriant 2%. Ačiū Jums. Iki greito.